Sveiki! Šiandien pasitikrinsime ir įsivertinsime kartotus rašybos ir sakinio skyrybos gebėjimus, grožinio ir negrožinio, eiliuoto ir neeiliuoto teksto skaitymą ir supratimą. Ką moku rašyti? Peržiūrėk šį pratybų sąsiuvinį, paskutinį diktantą, rašinį, ir sutartiniu ženklu pažymėk tai, ką jau moki rašyti. Linkime, kad tų pliusų kitame sąsiuvinyje būtų kuo daugiau. Pirma, nepraleidžiu raidžių, nesukeičiu jų vietomis. Rašome pliusą, jeigu taip ir yra. Nepainioju T ir D. K ir G, P ir B. Turi, dūrė, kėlė, gėlė, pus, bus. Vietoj U nerašau U ir atvirkščiai. Buvo, būti, rūpi, rupus. Vietoj I trumposios nerašau į ilgosios ir atvirkščiai. Miškas, myli, knyga, kinas. Nepraleidžiu netariamos į. Liūtas, kelio. Nedarau klaidų rašydamas žodžius su ie, į, ei. Liepa, leipo, lėtas. Be klaidų rašau žodžius su uo. Kuodas, juodas. Vardus, vietovių pavadinimus pradedu rašyti didžiąja raide. Andrius, Kelmė. Moku sakinio skyrybą. Sakinį pradedu didžiąja raide, gale dedu tašką, klaustuką, šauktuką. O dabar atliksime testus. Taigi, baigiame skyrių grožinio ir negrožinio teksto skaitymas ir supratimas. Žodžio, sakinio, teksto rašymas. Truputėlį paaiškinsiu, kaip yra sudarytos užduotys šiame teste. Jeigu prie užduoties nupieštas vienas veidelis, užduotis yra lengva. Jeigu du veideliai, užduotis sunkesnė. Jeigu veidelis ir mėnuliukas, užduotis sunki. Tu pats pasirink, kurias užduotis tu atliksi. Jeigu trūksta kažkokių žinių, kaip atlikti vieną ar kitą užduotį. Klausk mokytojo, klausk tėvelių, skaityk vadovėlį pratybų sąsiuvinius, kad galėtum atlikti visas užduotis. Šiuo testu patikrinsime, ar skiria eiliuotą ir neeiliuotą, grožinį ir negrožinį tekstą, apie ką tame tekste skaitė, temos supratimas, ar supranta jo turinį, ar geba sudaryti ir parašyti sakinį, ar geba rašyti dviejų, trijų skiemenų žodžius, kurių rašyba nesiskiria nuo taisyklingo tarimo, ar jau moka rašyti žodžius su nosinėmis raidėmis. Dabar atliksime testą. Perskaitysime tekstą atidžiai ir atsakysime į klausimus. Reikia pažymėti teisingą atsakymą kryželiu arba varnele. Tada jau, kaip matai, užduotis sunkesnė. Tada pasakysi, pažymėsi, kas yra ši ištrauka. Ketvirtoji užduotis irgi sunki. Šioje ištraukoje pasakojamas tikras įvykis ar pramanytas.
Parašysi ištraukos pavadinimą. Parašyk, koks buvo vieversio kiaušinukas, užduotis sunki. Tada į sąsiuvinį sugalvok ir parašyk, ką kipšiukas padarė su vieversio kiaušinuku. Aštuntoje užduotyje sumaišyta žodžių tvarka. Reikia juos sudėlioti teisingai, gali keisti žodžių galūnes. Čia taip pat parašyti sakinį, sudėlioti teisingą tvarką, keisti žodžių galūnes. Reikės įrašyti praleistas raides. Čia labai svarbu teisingai sau persiskaityti. Jeigu persiskaitysi teisingai, teisingai ir parašysi. Dirbame toliau. Antras variantas. Ar geba skirti eiliuotą ir neeiliuotą tekstą? Išgirsti poezijos eilučių pabaigos sąskambius, išreikšti savo įspūdžius apie perskaitytą eilėraštį, ar moka rašyti dviejų, trijų skiemenų žodžius, kurių rašyba nesiskiria nuo taisyklingo tarimo, ar išmoko rašyti žodžius su nosinėmis raidėmis į A ir A gale. Štai duotas Martyno Vainilaičio labai gražus eilėraštis Klevo lapai. Atidžiai jį perskaityk ir atsakyk į duotus klausimus. Štai šeštoji užduotis, jau sunki, kokius įsivaizduoji klevo lapus, parašyk apie juos rašinėlį. Nereikia ilgo, tiesiog 3-4 sakinių trumpą rašinėlį apie klevo lapus. Įrašyk praleistas raides, atidžiai perskaityk žodį, o tada rašyk. Na ir trečiasis variantas. Ar geba rasti informaciją dalykinėme tekste? Ar pramoko sudaryti sakinius? Juos užrašyti, rašyti žodžius su nosinėmis raidėmis į A ir E gale. Duotas tekstas, klausimai. Na ir devintoji užduotis. Prašo rask internete dar ką nors įdomaus apie baravykus ir parašyk. Jau atlikai tokią užduotį, kai reikia sudaryti ir parašyti sakinius, primenu galūnės žodžio gali keisti. Na ir viskas. Taigi, sėkmės atliekant užduotis.